Į ligoninę susirgusieji gripu vežami ir greitosios pagalbos automobiliais. Sunkios ligos formos ir jų komplikacijos jau nusinešė daugiau aukų. Panevėžio ligoninėje nuo gripo ir jo sukeltų komplikacijų mirė 4 žmonės. Ne vienas nebuvo pasiskiepijęs. Dar 3 sunkiai sergantys gydomi reanimacijoje. Visi mirusieji turėjo gretutinių susirgimų ligų, kas žinoma, neprisidėjo prie jų sveikatos pagerėjimo. Tie žmonės kreipėsi į mūsų priėmimo ir skubios pagalbos skyrių, nustačius va tokį susirgimą su komplikacijomis, buvo paguldyti į mūsų ligoninės reanimacijos skyrių. Deja, 2 žmonės mirė praeitą savaitgalį ir dar 2 jau šią savaitę. Tai vyresnio amžiaus pacientai, kuriems 50 ir daugiau metų. Deja, reikia pasakyti, kad labai daug informacijos yra apie gripą, apie epidemiją, apie tai, kaip elgti žmonėms. Tačiau turbūt reikia pasakyti, kad kai kurie žmonės ignoruoja tos perspėjimus, kad ir šiuo atveju visi mirusieji 3 ir daugiau dienų gydėsi namuose. Nors visiems yra sakoma, kad pajutus ligos požymius būtina nedelsiant kreiptis į gydytoją. Infektologas Alvydas Laiškonis sako, kad šiemet gripas kitoks nei ankstesniais metais. Vienas iš jo potipių gali būti sudarytas iš 2009 metais siautėjusio kiaulių, paukščių ir žmogaus gripo virusų. Serga daugiau jaunesnio amžiaus žmonės, tai vaikai, paaugliai ir jaunesnio amžiaus žmonės. Matomai, tie žmonės, kurie 2009 metais nesirgo gripu ir neturėjo jokių liekamųjų antikūnų, kurie būtų, ir be abejo šiais metais jie pirmiausiai pateko į šitą sergančiųjų skaičių. Iš 60 savivaldybių gripo epidemija paskelbta 14. Daugiausia sergančiųjų Panevėžyje, Lazdijų, Ukmergės rajonuose, Alytuje, Elektrėnų savivaldybėje, Kaune. Toliau pagal sergančiųjų skaičių rikiuojasi Šiaulių miestas, Kėdainių, Jonavos, Ignalinos, Telšių, Trakų, Raseinių ir Prienų rajonai. Epidemija rekomenduojama skelbti Šalčininkų rajone, nuo rytojaus skelbiama ir Vilniaus mieste. Kai prasideda epidemijos laikotarpis, gali būti uždaryti įvairūs renginiai, gali būti atšaukti, tiesiog neorganizuojami, uždaromos mokyklos. Ir, sakykime, šiai dienai, kaip Švietimo mokslo sporto ministerijos informavo, jau Lietuvoje yra uždaryta 61 mokykla. Kauno klinikų konsultacinėje poliklinikoje dirbantis gydytojas sako, kad pusė pacientų skundžiasi peršalimo ar gripo simptomais. Jeigu temperatūra pakyla staiga ir temperatūra pakyla daugiau kaip 39 laipsniai Celsijaus, jeigu temperatūros pakilimas yra lydimas galvos raumenų skausmo, nuovargio, didelio bendro silpnumo, o vietiniai simptomai kaip sloga ir kosulys atsiranda vėliau antrą, trečią parą, tuomet diagnozuojame gripą. Jeigu atvirkščiai pirmiausia atsiranda sloga, kosulys, temperatūra nebūna labai aukšta, tuomet tokią situaciją vertinam kaip tą vadinkime paprastą peršalimą arba kitų virusų sukeltą viršutinių kvėpavimo takų infekciją. Pagal diagnozę skiriasi ir gydymas. Gripą geriausiai įveikia vaistai, kuriuos būtina pradėti gerti per 48 valandas. Nuo specialistų užsikrėsti gripu labai lengva. Pirmiausia, būnant ligoninėse ar kitose masinio susibūrimo vietose, būtina saugotis apsauginėmis kaukėmis ir dažnai plauti arba dezinfekuoti rankas. Gydytojai kartoja, geriausia apsisaugojimo priemonė – skiepai. Pasiskiepius ligos eiga lengvesnė, išvengiama sunkių komplikacijų, tačiau prasidėjus epidemijai skiepytis per vėlu. Prieš 2 metus už valstybės lėšas paskiepyta apie 110 tūkstančių žmonių. Už skiepus iš savo kišenės sumokėjo dar beveik 24 tūkstančiai. Pernai valstybės lėšomis paskiepyta 13 tūkstančių, o už savos pinigus 6 tūkstančiais daugiau gyventojų. Lietuvai vis dėlto, aš manau, pirmas dalykas turbūt yra dėl ko labai nedėlis skiepimasis, patys medikai nesiskiepė ir labai neretai
jie patys atkalba ir duoda pavyzdį pacientam, kas tai sako, aš nesiskiepiu ir aš nesergu, nelabai rekomenduočiau jums. Ir tai yra vienas iš tokių faktorių, kad vis dėlto mes Lietuvoje didelės skiepimosi tarp medicinos darbuotojų neturime, bet tai nėra vien Lietuvos problema, tai yra visos Europos problema. Ir kiek man tenka susidurti ir susipažinti su kitų šalių medikų pasiskiepimu, tai dažniausiai skiepiasi apie 20-30% nuo bendro medikų skaičiaus. Nuo gripo, nuo peršalimo apsisaugoti, kaip nesirgti? Alkoholis. Aš pas daktarų niekur neinu, aš geriu aviečių kambliukų, liepžiedžių, užsiplikau ir 50 gramų geros degtinės. Bet karšta reikia gerti. Karšta išgeri ir viskas. Išprakaituoju per naktį, pas mane tokios temperatūros nebėra. Česnaką ir svogūną. Svogūną su medum sumaišau, dabar nesmirdžiu. Ne. Labai gerai. Ir po šaukščiuką atsikėliau iš ryto. Žinokit, jokios bakterijos prie mane nekimba. Su sniegu prausėmės vaikio pusę. Nu, nerūkum, negeriam, sportuojam. Ir nesargam? Ne, nesargam. Svarbiausia, su meilė gyvenimą ir viskas. Aš valgau daug svogūnų ir daug česnako. Aš labai mėgstu, kaip obuolį valgau žiemą vasarą. Sako, senoviai Sibire labai padėdavo. Gal tai tikrai geras būdas. Turgaus prekeiviai sako, kad pirkėjai dažniau į krepšelį deda česnakų, citrinų, imbirų. Medumi prekiaujantis Algimantas pirkėjų daug nesulaukiam, nors anot jog aviečių ir liepų medus išgydytų bet kokį peršalimą. Medus yra mikrobų, visų bacilų užmušimas yra. Nereikia kažikėkų, į burną paėmė iš rytų, į lauką išeidamas pusę šaukštelių. Kad dezinfekuot burną, užtenka šito dalyko. Ir nesirgtų? Ir nesirgtų. Dar stipresnis vaistas, pasak prekiautojo, antibiotikams prilyginamas bičių pikis. 25 gramus iš ryto šnapsiuko. Nu, faktiškai tai spiritas jį pilna tirpdo. Nu, šnapsas irgi ištirpdo. Nu, man užtenka, paskui tas baltas skies su vandeniu, jis neskanu baisiai išgertų. O šnapsiuką tai labai skanu ir gerai. Sveikatos apsaugos ministerija pranešė, kad per epidemiją į gydytoją dėl nedarbingumo pažymos bus galima kreiptis telefonu. Reporterė Kristina Karlonė.